kur šiąnakt nukeliaus štai šis meteorologinis zondas? Kas suras jį nukritusi vėl ant žemės iš stratosferos aukštumų? Ar tai būsime mes, Vilniaus universiteto radio klubas, ar entuziastai, zondų medžiotojai? Sužinosime visai netrukus. Opa. Beveik pirma valanda nakties ir esame lyg kažkur prie Kauno. Iš tikrųjų esame Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos Kauno meteorologijos stotyje, kur leidžiami meteorologiniai atmosferos zondai. Ir šį vakarą atvykome čia tam, kad atvežti jau skrydį patyrusių ir nuo žemės surinktų hidrometeorologinių zondų, kuriuos šios tarnybos darbuotojai prikels naujam gyvenimui, o jeigu viskas pavyks taip, kaip planuojame, tai štai tokį gražuolį mes patys šį vakarą pamėginsime ir labai tikėtina, kad paleisime skrydžiui į stratosferą. Taigi eikime pažiūrėti, kas čia dirba ir kas čia gyvena. Turim šviežią zondą kažkur pasiruošę, ar ne? Taip, taip. Mhm. Jo, o čia yra statina, o čia šviežias. Šviežias. O, kaip smagu. Supakuoti. Gražiai. Drėgmės negauna. Gražiai paruošta. Ražiklis. Žiūrim, kaip čia atrodo pakavimas. Va, kokia priešutį. Darau. Čia atrodo, čia šviežias, neskrydęs, nepatyręs, ne. Nieko. Va. Va. Čia mūsų ženkliukai. Užklyvoju. LGMT. Dabar jau aišku, kas čia nukritės. Dabar jau aiškiau, o taip, daug metų niekas čia nedarėjo. Gal dabar policijos nekvies niekas, kas yra. Jo. Tai čia aš girdėjau, kaip iš senų laikų, sakė, po karo rado prie Švenčionių žmogelis tą zondą su pūsle ir šitą. Atvežė čia į Kauną, susižinojęs kur su arkliuku ir pareikalavo užmokesčių. Tai išpirkos. Išpirkos, jo. Taip, čia. Gerai. Labą naktis. Prašau leidimų radijų zondui paleisti. Galime. Ačiū. Gali atleisti, viskas. Pradėjim. Dabar jau dažnis yra uždėtas ir dažnis yra standartinis, 401. Viskas. Tai ką, eina tada? Einam į apačią. Pasigavo koordinatės jisai, jau. Mato. Tai mes imam savo daiktus, telefoną ir šitą. Šitą. O oficialiuosius. Šitą. Šitą. Čia. Įsijungsim dar vieną. Suprogramavom zondą, nešamės ir dabar sekantis veiksmai, kokie bus tuo zondu. Pūsim pūslę dabar. Iš karto pūsim pūslę. Taip. Tada
į lauką pro kažkokias duris ar vartus. Taip, atsidaro vartai. Atsidarė, išnešime, ne? Taip. O dabar tos virvės, kurios mano rankoje liko, jos turi kažkokį praktinį panaudojimą. Užrišam pūslę su jom. Su jom, teisingai. Taip. Pučiam vandenilio dujas, ne? Taip. Čia, kad ne, nepabėgtų. Čia, kad nepabėgtų. Biškį prisegam. Uh-huh. Ir paleidžiam. Jo. O iš kur žinot, kiek reikia? Atkelia nuo paviršiaus ir tada jau stabdom. Gal vienas daugiau įpučia, kitas gal mažiau biškį, tai čia didelės reikšmės neturi. Pakils. Viskas. Nu va, jau laisvas, ar ne? Laisvas. Ir dabar kaip ta, vat, atrodo pririšimo darbas? Šitas tai aišku užrišam. Prieš tvaninis. Uh-huh. Užveržiu. Kad jau ne. Kol kas tiek, tada nuojimu šitą. Ir kabinam prie šito. Aha. Prie laikiklių. Vat štai tas veiksmas kaip atrodo. Rišam aplinkui. Ištraukti. Nu ir narplioju čia dabar jau. Dar vieną mazgą. Štai kad skrydžiui, kiek čia, kai tam 4-5 valandom, ar ne, kad... Praktiškai turbūt ne... Oi, suleidu. Neišeina, man atrodo. Nes čia tik pradėjom leisti vienai stebėtojai, čia nukritų už kilometrų. Matyt, užrišo gal blogai ar kas. Kiek dar 4? Nu ir tada prisėdėm. Atėjo radijo zondą. O, užsifiksavo, trakšt. Užrašysim, čia yra lipdukas iš kitos pusės, ar ne? Lipdukas čia. O iš tos pusės užrašome gal... VU ar ką, ne? Ar mes jį su šituo štai užrašu vėliau pabūvusi stratosferoj surasime. Tai 3 minutės iki paleidimo, ar ne? 3 minutės jau. Tada atsidarom vartus. Tai rankai, kad nepabėgti. Ir jisai Vilniaus universiteto radio klubo pažymėtas meteorologinis zondas visai netrukus pakils kelioniai į stratosferą. Opa. Aha. Mažai iš šoną skrenda į viršų kylą. Iškeliavo. Keliavo jo į jonavus pusę gal kol kas. Viskas. Taip. Viskas reikia. Tai vienas zondas jau iškeliavo į stratosferą, stratosferos link. Kitas mano rankose, Vaisala RS92, senesnis modelis. Na, padėsime į šalį, o šiuo metu laukiame ir sulaukia jau sprogimo. Ir leidimas į žemyn, važiuosime jo ieškoti, žiūrėsim, kaip mums pavyks, ar pavyks jį pirmiems surasti, ir ar ant jo šonų bus užrašas VRK. Važiuojam pasižiūrėti.
telefone, matai kažką? Matau. Nes aš toks esu biškiai disorientuotas naktį, trečią nakties miške. Bet viskas gerai, ne pats baisiausias miškas, ne pats didžiausias tankumynas. Iš tikrųjų tai geriau, negu aš tikėjausi. Čia dar nepelkė. Čia dar nepelkė? Ne, čia miškas. Bet gal nereiks plaukti rastais. Nesėkmingai nukritė zondas. Čia pavojinga. O, jisai duoda garsų. Ten buvo dar vienas keliukas toksai, tai va, jeigu to keliuko dar galima būtų priartėti kažkur, tai aš sakyčiau, kad, oi, palauk, batas padarė kliukštį. Prilipo. Išsitraukiau koją iš bato. Sveiki, Vilniaus universiteto radio klubą. Šiuo metu esame pelkėje 2 val. 42 minutės. Ir dublis 2, gal čia? Panašu, zonda pelkė. Jo, iki zonda mums 250 metrų. 180 metrų, bet dar nepriėjom pelkės. Žemėlapis ekrano nesimato. Ką rodo? Rodo 130 metrų. 130 metrų. Gali būti, kad teks. Kad teks panaudoti šitą įgūdį. Vandenukas prasideda. Prasideda. Bet matom daug kupstų. Čia savotiška mokslo sriuba. Sriuba. Linkėjimai Ignui. Ir čia yra tikrų tikriausia mokslo sriuba. Ir mes esam 100 metrų, ne? Maždaug. 107. Ir aplinkui vanduo. Plaukimas 100 metrų krauliu. Pažiūrim į horizontą. Ir ką matom? O ten žiek augo jau ten visai tokie gražus vandens augalai. Kodėl tu taip pasakėjai? Ar ne? Taip. Taip. Va, virvę. Tiesi. Simonas pamatė virvę. Opa. Ir... Va, Simonai, aha. Jums garbė. Oi. Prieiti. Štai. Girdimieji. Vilniaus universiteto radio klubas. Parodykit, ar tikrai sėkmingai atgautas 32 km aukštė paskraidęs. Radio zondas. Pipsi dar? Pipsi. Pilna skalė. Gerai, pipsiek. Šaunuolis. Paskraidėm. Metas grįžti atgal. Į mūsų Kauno hidrometeorologijos stotį. Arba kol kas į kišenę. O... Virvę reikia susivinioti. Virvę reikia susirinkti, nes nepatinka virvės šitiems žvėreliams. Tai va, dabar aš grįžtu atgal. O. Matau, ten kažkur jau Laimonai tu pūslės likučius. Matysi. Taip. Liko kas nors iš to? Skuteliai. Gražuolio. Nežinau, ar pavyks nukabinti. Oi, oi. Gal... Tai ačiū. Ačiū. Knifliuk. Ar turi dovanėlę nuo Lepausių? Turiu. Štai kas liko iš puslės. Tai buvo tiksai mažas, baltas balionėlis. Taip. Paleidžiantis atrodė tikrai gražiau. Ne kažką atsitomu, kuris prišiukšlino. Iš 30 km aukščio šiukšlės pasklido plačiai. Pasklido plačiai. Ir dabar kartuosim kelionę atbulai, tik tai su VRK radio zondu. Ačiū, kad buvot su mumis ir gerų medžioklių, gerų gaudimų. Nepamirškit, kad tai yra iššūkis, kurį galite pasitikti, būdami iki kelių pelkėje. Iki susitikimo, 7.3. Ačiū, kad keliavot. Jūsų kojas. Viena paieška baigėsi panašiai. Vieną kartą smagiau. Ačiū, kad žiūrėjot. 7.3.